Taigi sveiki visi, su jumis esu aš Pijus ir šiandien mes paprankinsim visą Narnijos serverį. Taigi pradedame. Turbūt visi žinos, kad čia yra Narnijos privatus serveris. Na, prieš tai, ką aš noriu jum parodyti, kokį mes pranką darysime, tai jo. Čia yra mano nauji namai, matote, jie yra kinda neblogi, tipo, aš dar čia nesenai išsikūrė, va, čia yra mano čestrumas ir jo. Tariu, jeigu norite matyti mano serverio progres, galite užsukti į mano Twitch'ą, kuris bus ant ekrano, tai arba description'e, užsukam. Nu, dabar gal tiesiog einam į tą pranką, nieko nelaukia. Ir kaip matote, aš dabar dėlioju stauną, aš dabar tuštinusiu savo šulkerį, nes šitam šulkerį bus kai kas. Jo, kai kas ką šitą visą serverį sutrigirins ir aš jį paprankinsiu. Taigi aš dabar turiu labai įsitikinti, kad nieks nėra šopinti išsikte. Ba jo, aš, ką aš padarysiu? Aš pavoksiu visus serverio deimantus. Ir kas nežinote, tai yra serverio valiuta. Ir čia yra mūsų visi deimantai, kaip pavyzdžiui 10x10 ploto, įdedi deimantus. Tai ką mes darysime, sus deimantus pavoksiu. Ir žinau, tai yra kinda risk, ir aš žinau, aš gal ir nepasiruošiau tam. Ai, dar ką noriu parodyti, tai čia yra mano šopas, Maksima. Kaip matote, labai daug uždirbinėjau, va, pats kiek deimantų turiu. Na, bet dabar galime aprenkinti visą serverio. Visi serverio. Gerai, ką mes padarysime? Pum, pum. Mes jų tiesiog pavoksime deimantus iš apačios iki viršaus. Ką mes padarysim? Mes būsim evil. We're gonna be evil. Oi, oh my god, kai išsigandau. Mes tiesiog būsim evil. Tai jo, sugadinu portalą. Tikiuosi, nieks neateis. Aš noriu kuo skubiau padaryti tai. Kuo skubiau, nes čia yra populiariausia, čia yra populiariausia vieta lankymiausia. O ne, jūs nepatikėsite, čia yra daug. Yra vieta. Vieta, kur yra labai žymi, nes čia yra shopping district, ir aš labai bijau, kad manęs niekas nepamatytų. Kaip matote, aš nervuojuosi. Bai nervuojuosi. Gerai, viskas, kasim greitai. Wow, stekus blokų, aš taip jaudinuosi. Hello there. Oh my god, kažkas pamatė mus. Oh my god, jis pamatė, ką mes padarėm. Gerai. What? Kas čia buvo per garsas? Okei, tęsim video. Žinot, aš turiu slaptą bazę, jinai dabar neslapta, bet aš... Jo, šis video... Buvo vienas video, kur aš pasistačiau slaptą bazę ir kad, tipo, nieks nerastų tos bazės. Bet surado per vieną dieną viską ir... Jo, surado mano namus, tai iš to video neišleido, bet jo. Pero shopping districtas yra... Shopping districtas yra rich. Niekam nesakyk, please. Please. Gerai. Ir tikiuosi, jis nieko nesakys, nes čia yra serverio prankas. Okei, tai... Aš nežinau, galime eiti į kolą. Tai varame ir pažiūrim serverio žaidėjų reakcijas. Aš tai varau gal čia iki shopping districto. Maksimo noriu refilint. Su stauno. What the fuck? What? Alio, galite ateiti iki serverio? Tipo, oklėjau, ateik iki serverio. Pažiūrėk čia. Kas čia? Tipo, what the heck? Nei vieno deimanto nėra. Tipo... Kur? Jautas portalas ir nei vieno deimanto nėra. Aš taip jau tu pažiūrėk, kas tai padarė. Gerai, aš pažiūrėsiu. Nes čia, iš nieko man tai, nėra. Tipo, man nieko nerašo, tipo, is too busy. Ne, nėra. Kas čia buvo, tipo? Kaip tai nėra? What the fuck ir čia? Pala, padėk bloką. Nėra. What the fuck? Bet čia gali būti, arba kad čia pijus trolių. Bet tai kaip gali dink deimantai, what the fuck? Bet tai kaip galėjo, tipo, nieko nerodyti? Nu, tipo, kaip galėjo? Nu, tipo, oklėjau. Kaip galėjo visi šitie deimantai dink blemba? Čia buvo toks mini prankas. Aš galiu taip sakiau. Kodėl jis su to
kokias reakcijas blogus, tai pažiūrėk, tai pažiūrėk. Nu bleb, už gukus bus geresnės reakcijos. Jejejeje, gražiai. Aš tai sakiau, tipo, pažiūrėk, sniegutė, pažiūrėkit kiek čia deimantų. Aš įdėsiu į čestą, pažiūrėkit kiek čia deimantų. Nedaug, aš turiu kristetų. O kaip čia atsirado kitas portalas, tai? What the fuck, jinai? Taigi jo, kaip matote, jų reakcijos nebuvo tokios geras, bet jo. Ačiū, kad žiūrėjus, su mes buvau užpijus. Sutiksime kitame Narnijos video. Iki. Ir nepamirškite prenumeruoti mano kanalo ir Narnijos kanalo, kad nepraleistumėte tokio gero kontento.